mėnesio. Tarptautinis Alytaus cirko festivalis konkursas jau čia. Kupinas pritrenkiančių, išskirtinių cirko pasirodymų, netikėtų ir užburinčių Manto Wizard magijos triukų. Susitikime Alytaus kultūros centre gruodžio 2-3 dienomis. Daugiau alytuskc.lt. Pagrindinis renginio rėmėjas uždaroji akcinė bendrovė Glas LT. Ir kaipgi nesusitikti, kai toks nuostabus kvietimas. Labai diena, Albertai. Labai diena. Labai malonu matyti. Labai diena jums, brangus FM 99 klausytojai. Studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė. Ir šiandien aš tikrai labai kviečiu suklusti tuos, kuriems norisi juoko, gerų emocijų. Nes kuomet kalbame apie cirką, cirko pasirodymus, tai tikrai turbūt jau vieno tos minties apima toks geras jausmas. Ir iš tiesų, sveikinu. Su Albertu ne šiaip, laukia jau 11-asis tarptautinis Alytaus cirko festivalis. Tai Albertai ir prašysiu jūs papasakoti, tik tai dar klausytojams pristatysiu plačiau, kad Albertas Chazbijavičius yra cirko studijos Dzūkija vadovas ir pats cirko artistas. Prašau papildymo. Vienas iš vadovų. Tai, Albertai, jeigu vienas iš vadovų, kitiems vadovams, aišku, siunčiame šilčiausius linkėjimus ir jie turbūt tikrai turi daug ką nuveikti šiuo metu studijoje Albertas vienas, bet Albertai tikrai labai smalsu ir labai įdomu jau 11-asis cirko festivalis, tai jau tradicija stipri, ar ne? Nu taip, stipri. Ir šiais metais festivalis ir konkursas 2 dienas Alytuje, Dzūkijos sostinėje, tai tikrai labai noriu prašyti papasakoti, tos 2 dienos bus labai skirtingos ir dalyvių bus labai daug ir girdėjome, kaip kvietime skambėjo Mantas Wizard atvažiuojus, tai jau pasaulyje visam, na gal ne visam, bet tikrai mergam pasaulyje žinomas scenos artistas, tai papasakokite prašau, kada ir kasgi mūsų laukia. Gruodžio 2 dieną, 13, 15 ir 17 valandomis vyks konkursiniai pasirodymai. Reiškiasi vaikučiai, kurie varžysis daugelyje žanrų, žiūri komisija, spręs kas kaip kur kas geriausias. Ir kai komisija išrinks jau geriausius 1, 2, 3 ir 3 kategorijose laimėtojus ir dar vienas Grand Prix, tuomet 3 dieną gruodžio, 15 valandą, bus tas vadinamas gala koncertas, kur dalyvaus visi geriausi. Dar turbūt kokie nors ten patys publikos numylėtiniai, plus ir Mantas Wizard ves visą renginį, rodys savo iliuzijos triukus ir dar bus naujojo cirko atstovų, kurie rodys irgi savo numerius. Ir aišku, Dzūkija, taip, nepamirškime būtinai, ar ne? Tai turbūt, jeigu laimės kažką, tai ir Dzūkija bus. Ai, tai čia neturi išskirtinių. Konkursinę dieną, tai aišku, kad Dzūkija, o 2 dieną, jau tą trečią gruodžio dieną, tai jau ten kaip kam pasiseks. Aha, supratau, viskas labai sąžiningai ir labai rimtai. Taip. Iš tiesų, net tris na, tokius konkursinės dalis išvardijote, kad gruodžio 2 dieną vyks. Tai dalyvių, taip suprantu... 9 kolektyvai ir apie 40 numerių. O, tai čia jau rimtas konkursas iš tiesų. Nu, šiaip, jo. Ir žinau, Albertai, kad tai yra ne tik Lietuvos konkursantai, jeigu būtų galima tai pavadinti, bet iš ties tai tarptautinis renginys, ar ne? Taip, iš Latvijos, Ukrainos, Danijos, Šveicarijos, nu ir Lietuvos. Ir iš Lietuvos su mūsų kolektyvu 3 kolektyvai bus. Na, iš tiesų, konkursinė programa, neretai tie žmonės, kurie, sakykime, važinėja į konkursus, dalyvauja, tai turbūt man pritars, kad verta ateiti pamatyti ir patį konkursą, nes ne visi gali patekti į tą jau galą renginį, ar ne, bet jie vis tiek tai yra suošintys kolektyvai. Tu labiau, kad nemokamas. Gruodžio 2 dieną nemokamai? Nemokama bus, viskas galės eiti, išeiti, kada norės ten, kada jiems patiks, kada jiems
Net trys, na, kaip galima sakyti, trys koncertai. Trys dalys. 12, 15 ar 17 valandomis. Ir tai yra nemokami, tai tikrai labai kviesčiau susiplanuoti laiką. Na, o jau gruodžio 3 dieną, 15 valandą, baigiamasis festivalio renginys, jau didysis koncertas. Tai kalbant apie svečius ir apie tuos pasirodymus, Albertai, kaip keitėsi per tuos 11 metų, būtent, sakykime, cirko gyvenime pokyčiai, žinom, kad įvyko pokyčių ir dėl gyvūnėlių, ar ne, cirke. Ir kaip dabar jūs matote, jau 11 kartą vyks, atvažiuoja svečių iš tikrai ne vienos šalies. Ar keičiasi tas festivalis ir dalyviai, jų pasirodymai, pats galbūt stilius, netgi stilistika cirko? Stilistika, tai taip, aišku, kad keičiasi, nes vis tiek pasaulinės mados vis tiek diktuoja savo naujo cirko, ten kažkokį vėjį papučia truputėlį. Mhm. Keičiasi, aišku. Kas jau eina, sakykim, bent kuriam laikui į užmirštį, nors mes žinom, kad viskas, kas gerai, yra seniai užmiršta seno, ar ne? O kas dabar yra va, tas pats tas, pati ta banga, sakykim, pati bangos viršūnė cirko pasaulyje? Ne, tai kad nėra, taip neišskirsiu nieko. Aišku, gal į tą užmirštį truputėlį išeina tie pasirodymai su žvėreliais, bet, mhm. bet su žvėreliais pas mus bent Lietuvoje, tai tik su plėšriais ir nenaminiais gyvūnais, o su naminiais galima pasirodyti. Mhm. Reiškia, ten šuniukai, katytės ir taip toliau, tai tokie naminiai, domestikuoti gyvūnai, jie gali pasirodyti, pas mus neuždrausta. Mhm. Bet mes, pavyzdžiui, ir taip niekada taip su gyvūnais per daug neusiminėdavom. Mhm. Čia, nu, profesionalūs cirkai, tai taip užsiimas gyvūnais, bet jaunimo šitie ir studijos, tai jie su gyvūnais ne. Mhm. Daugiau tie žmogiškieji resursai, taip. Ar ne, taip. Tas žmogiškasis. Na, o ar galėčiau pasmalsauti? Aišku, nesinori jau čia išduoti visko, kas laukia, pavyzdžiui, na, Dzūkijos cirkas. Kas tokio labai labai, galbūt galėtumėte išduoti, tokio jau išmylėto, išpuoselėto dalyvaus šiame festivalyje. Ar galėtumėte papasakoti? Nes tikrai labai smalsu. Ar tai akrobatika, ar tai, na kas? Ne, tai visi cirko žanrai dalyvau šitam festivalyje, o Dzūkijos tai skirti irgi nenorėčiau skirti, nes, nu, tie patys akrobatės tos pačios. Ne. Kristina, ta, kuri Lietuvos talentus, antrą vietą laimėjo. Berods. Taip, įspūdingai, taip. Tai jinai pasirodys, aišku, su daugiau pakeistų numerių ir daugiau visko ten pridėta ir prigalvota. Žinot, aš galvoju, kad išties cirkas yra tokia labai plati meno ir net ir kažkokia prasme, gal net ir sportinė tokia sritis, ar ne, kur tiek daug visko susilieja, net yra, sakykime, ant lankų, ar ne, tai ir šokis, ir menas, ir taip, taip, tai cirkas yra, ir baletas, ir šokis, ir sportas, ir daugelio menų sintezė, tai yra cirkas. Mhm. Tai tos menų sintezės tikrai labai kviesime jūs, brangus klausytojai, ateiti pamatyti gruodžio 2-3 dienomis. Na ir dar jeigu mes staptelėtume ties prie Manto Wizard, kuris ir ves, ir kažkokius triukus rodys. Ar sudėtinga, Albertai, na, prisikviesti Mantą, sakykime, pasirodymui, vedimui renginio, nes tikrai Mantas yra populiarus visoje Lietuvoje ir tikrai toli už Lietuvos ribų, jis tikrai savo sritis. Šiaip nežinau, kaip ten į kitur Mantas, bet į Čelis labai apsidžiaugė, kad mes jį pakvietėm, nes jis sako, aš niekada dar, būtent cirko pasirodymų, niekad nevedęs cirko tokio festivalio arba ten pasirodymo kažkokio. Tai jisai, nu, šiaip, nes vis tiek iliuzija tai yra vienas iš cirko žanrų. Mhm. Dabar jinai ten pas mus kaip atsiskyrus ir atskirai eina kaip iliuzija, kaip menas, mhm. kaip, bet vis tiek jie atsirado kažkur cirke, vienas iš cirko žanrų. Tai mhm. taip, kad, nu, man tas apsidžiaugė bent, tai aš nežinau, kaip ten.
Puiku, na ir šis festivalis tada toks apjungiantis, ar ne, ir vėlgi dar vieną įliejantis vėl atgal į cirko žanrą, dar ir iliuzija, ar ne? Taip. Tai kas kaip ir dabar atrodytų įprasta, šiek tiek atskiras dalykas, bet realiai, tai kaip ir jūs sakote, nei kiek neatskiras, ar ne? Taip, taip. Aha, na tai vyks festivalis ir aš tikrai labai dar noriu klausti jūsų, Albertai, apie Dzūkijos cirką. Kaip jums sekasi, ar jūs augate? Žinau, kad tikrai yra žmonių, kurie antri metai iš Ukrainos atkeliavė, jie taip pat savo talentus puoselėje, būtent atrado savo erdvę, savo nišą Dzūkijoje. Ne tai, kad atrado, jie ir dirbo kažką cirkuose, bet jie taip pat gavosi su šita situacija, kad jie atsirado Alytuje. Mhm. Nu ir jiems reikia repetuoti, jiems reikia savo visą šitą meistriškumą palaikyti. Mhm. Tai jie pas mus repetuoja. Nu ir aišku, važiuoja paskui dirbti, kur reikia ten jiems. Išvažiuoja, kad grįžta, vėl ateina pas mus parepetuoja. Mhm. Tikrai tenka matyti, kai būnu Alytaus kultūros centre, toks geras, džiugus šurmulys, daug mažų teatro, nežinau, gal ateity solistų galbūt, ką čia gali žinoti, žodžiu, artistų, ar ne, jauna karta, ji labai aktyviai auga, ar ne? Taip, taip. Mhm. Galbūt, aišku, mes kiekvienu džiaugiamės, jeigu jis išeina į profesionalų cirką. Ar kiekvienas gali būti cirko artistas? Nu, nelabai gal kiekvienas gali būti cirko artistas, bet kada jūs kažką išmoksta ir jeigu noro yra, tai aišku, kad gali tapti cirko, tikrų, profesionaliu cirko artistu. Bet ar tai, Albertai, yra išmokimas, sakykime, darbas, ar talento tam irgi reikia? Žinokit, talento gal ir reikia, bet darbo labai daug reikia. Nu, cirkas tai yra labai, rimta, ar ne? Labai daug darbo reikia įdėti. Talentas, aišku, talentas, ten lankstumas, jeigu jo iš gamtos duota lankstumas, ar ten dar kažkoks talentas iš gamtos duotas, tai aišku, jam lengviau bus. Bet yra tokių atvejų, kad net ir be lankstumo žmogus pasiekia didelių rezultatų. Mhm. Tikrai, savo darbo. Koks įdomus dalykas, ar ne? Ant vienos rankos cirkas su savo gera nuotaika, šviesa, linksmybėmis, o ant kitos rankos didelis darbas, kurį reikia įdėti, kad žiūrovas galėtų mėgautis visu tuo, ar ne? Taip su lengvumu. Taip, ar ne? Taip. Taip, iš tiesų, ir mes tikrai linkėsime to lengvumo ir pasidžiaugti, pasigrožėti ir pamatyti. Tikrai daug dalyvių, daug pasirodymų laukia šiais metais 11-ame tarptautinėme Alytaus cirko festivalyje ir gruodžio 2-3 dienos ir koncertų vyks ne vienas. Beje, į tą galą renginį, Albertai, sakykime, bilietus įsigyti, rezervuoti, galima jau dabar ar tiesiog atinant į renginį, ar galima jau norintų žinoti, kad tikrai tai, visur. Tai be abejo galima ir dabar jau kasoje parduodami. Nežinau, ten internetinį turbūt, reikėtų ten pasižiūrėti mūsų puslapį alitauskc.lt, bet kasoje jau tikrai parduodami. Mhm. Tai jau galima ir galima imtis. Galima. Aš šiandien dėkosiu jums, Albertai, už apsilankymą. Tikrai buvo įdomu sužinoti ir aš net nebejoju, kad bus puikus festivalis 2 dienų. Tai tikrai rimtas renginys mūsų mieste. Ir kadangi jau mes artėjame prie visiškai jau ant slenksčio žiema ir visai ant slenksčio jau tas adventinis laikotarpis ir artėjančios šventos kalėdos ir naujieji metai, tai jūs būkite vienas iš tų pirmųjų radijos svečių, kurių paprašysiu kažko radijo klausytojams palinkėti, mintimis pasidalinti artėjant gražiausiams metų šventėms. Šiltos žiemos. Šiltos? Ne baltos? Šiltos. Ne, baltos, aišku, baltos, bet šiltos. Nu, šilta, tai nebūtinai oro sąlygos šiltos, bet šiltos žiemos. Namuose šilta, kad būtų, kad pas jūs viduje šilta būtų. Ir taikos.
ir taikos. Iš ties, ko labiausiai turbūt šiuo metu. Šiais laikais taip. Taikos. Ir jums, Albertai, palinkėsiu ir šviesos, ir šilumos, ir taikos, ir sveikatos, ko labai reikia. Ačiū. Iš ties tokį darbą ypatingai dirbant. O jums, lyg klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su cirko studijos Dzūkija vienu iš vadovų, Albertu Chazbijavičiumi. Geriausios naujienos visiems klausytojams. Kiekvieną dieną šviežiausios vietinės žinios tiesiai iš Alytaus miesto ir pietų